Moksleivių krepšinio lygą remia Manija. Savaitgalį Kaune santykius aiškinosi Moksleivių krepšinio lygos jaunių vaikinų B gimusių 1994 metais krepšinio čempionato Ežys antrojo diviziono finalo ketvirto dalyviai. Pirmame pusfinalio mače susitiko aikštės šeimininkai Kauno krepšinio mokyklos Aisčiai komanda ir Arvydo Sabonio krepšinio centro antroji ekipa. Itin prastai sužaista rungtynių pradžia neleido šeimininkams pademonstruoti visų savo sugebėjimų ir pergalę rezultatu 93-81 šventė Saboniukai. Nugalėtojus į priekį vedė Ernestas Serkevičius pelnęs 19 taškų. Antrame pusfinalio mače intrigos buvo daugiau ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos trečioji IIT komanda tik paskutinėmis sekundėmis 86-83 nugalėjo Mažeikių sporto mokyklos Nafta komanda. Nugalėtojų gretose Ernestas Kazjanin pelnė 25 taškus. Mažeikiškių neišgelbėjo ir itin sėkmingas Justo Stankaus žaidimas. Jaunasis krepšininkas pelnė 32 taškus, atkovojo 6 kamuolius ir atliko 4 rezultatyvius perdavimus. Būtent Mažeikių sporto mokyklos krepšininkai patyrė skaudžią nesėkmę pusfinalyje, nesugebėjo atsitiesti ir mače dėl trečiosios vietos. Naftos komanda 65-82 nusileido šeimininkams Aisčiams. Kauno krepšinio mokyklos krepšininkai jau nuo pirmų minučių perėmė iniciatyvą, o rezultatyviausiai nugalėtojų gretose žaidė po 15 taškų surinkę Lukas Šukutis ir Albertas Valiulis. Finale vyko dviejų principinių varžovų Marčiulioniukų ir Saboniukų mūšis. Tiesa, čia intrigos nebuvo. Nuo pat mačo pradžios kauniečiai jungė aukštesnę pavarą ir iki pertraukos susikrovė 19 taškų persvarą. Antra rungtynių dalis buvo daugiau tik formalumas ir galutinis teisėjo švilpukas paskelbė Arvydo Sabonio krepšinio centro antrosios komandos pergalę rezultatu 99-69. Nugalėtojų gretose Paulius Valinskas pelnė 24 taškus. Jam puikiai talkino Paulius Žalys, kuris įmetė 22 taškus ir po krepšiai sugrebė 12 atšokusių kamuolių. Vilniečių komandai išsiskyrė Dominikas Jankovskis. Jis surinko 18 taškų ir atkovojo 15 kamuolių. Tikrai turim gerą komandą, visi darniai dirbom ir to dėka pasiekėm pergalę. Iš tikrųjų taip lengva niekad nebūna, visą laiką aikštelėje viskas būna sunkiau tiesiog. Jeigu kuriem pasiseka geriau, tai tie ir laimi. Žaidėm dauguma iš antros komandos buvo, nes pirma komanda išvažiavus Latvijai turnyras vyksta. Tai gal dėl to toks rezultatas ir gavosi. Čempionai bei antroje vietoje likusi komanda jau šį sezoną galės dalyvauti pirmojo diviziono atkrintamosiose varžybose, o kitų metų sezone dalyvaus pirmojo diviziono reguliariojo sezono varžybose.